Sveiki. Trečia treniruotė. 53 km, 68 balandžiai. 9 valandos 40 minučių. Startuojam. Gegužės 9 diena. Taip, taip. Čia ant tokio kalniuko, kaip matot, oras gražus. Štai paukščiai. Neaukštai. Neaukštai, vienas būrys ir čia keletas atsiskyrė, vėl prisijungia. Naktis buvo vėsi, plus vienas ryte anksti. Atsiskyrė grupė. Čia gyvenvietė kažkokia virš jos ir sukasi. Nelabai ir matosi nutolo paukščiai. Kągi, važiuosiu ir aš. Laukite tesnę, grįžęs pafilmuosiu, jei pavyks. Na, aš juos dar matau. Kruonis ne per toliausiai nuo čia. Štai jie. Štai būrys. Paėmė kryptį ten už tų medžių ir skrenda link namų. Kągi, iki.
paukščiai, kai kurie jau atskrydė, šią porą leidžiuosi. Taip, aš grįžau 11:23, matau paukščiai, kai kurie jau atskrydė, čia pora leidosi. Einam, na, ko neinat? Einam. Alyvinis turi vaikų, tai neskuba. Vis molio jam reikia. Einam. Pažiūrėsim, ką laikrodis užfiksavo. O, 30 jau namie. Pažiūrėsim, kasgi čia pirmi. Pirmas 10:55. 19 metų 1:55. Antras 11:07. 8:77 patelė. Aišku, o štai dar kažkas atskrydo. Taip. 21 metų. Einam. Tai va, tokia treniruotė. Puikus oras. 10 laipsnių grįžtant rodė. Į priekį važiuojant šalčiau. Aišku. Pažiūrėsim, koks šitas lyjukas. Lyjukas nestiprus. Aha, šiaurės toksai, šiaurės rytų šiek tiek. Tai buvo trečia treniruotė. Išleido 68 paukščius. Ne visi dar su elektroniniais žiedais, tai nežinau, tikslaus grįžusi skaičiaus kol kas. Skristi 54 km tiesią liniją, o man važiuoti tai praktiškai toloka. Apie 100 km į vieną pusę. Tai vat. Ką čia matau, laukinis lindės. Blaškosi. Taip.
šabo namie. O dar kažkas leidžiasi ant stogelio, girdžiu. Tai jau lizduose. Trisdešimt keturi jau. Jėgas jaukės. Gerūtė. Gerūtė. Šitie jau ilsisi. Tai tiek žinių iš trečios treniruotės. Dėkui, kad žiūrėjote. Gediminas. Bogaslaviškis, Lietuva. Na ir dar du nusileido. Patelė 16 metų. Ir patinukas, metinukas. Dar metinukas. Pernykštė patelė. Einam. Einam.